simbolinis momentas, kai Vilnius perdoda kėdutę Kaunui. Ir labai smagu, kad dalyvauja Vilniaus meras Remigijus Šimašius. Ir penktadienį pasitiks Kauno meras Matijošaitis ir priims šią dovaną. Simbolinę dovaną Vilniaus iš Kauno. Psichologiškai nusteikti, kad mes turime kinidos atplaukti. Tik kas tavo nugarą ir galime įsileisti. Ačiū! Vieną vietą gal įsifotkino. Ir taip kukas trispalvė susijungs, bus miestai pasipuošę to paties ornamento kėdutėmis. Ir atsiras, svarbiausia, kad atsiras dvi naujos kultūrinės vietos, kur žmonės galės rinktis, bendrauti. Noriu šitą kėdutę per akcijos organizatorius, sumanytojus ir finansuotojus iš esmės perduoti visiems kauniečiams. Tai galvenai simbolizuoja mūsų miestų draugystę, tai kad Neris jungia mūsų miestus. Mes Neries pakrantę gaiviname ir norime, kad tai būtų gyva, pilna žmonių. Žinau, kad tą patį jūs darote ir Kaune. Tai iš tikrųjų labai tikiuosi, kad mūsų miestai bus dar labiau prie vandens, negu yra šiandien. Ir miestiečiai galės džiaugtis Nerimi. Šitai krantiniai, kurią žiemą, pavasarį užlieja vanduo, kaip tik yra tinkama vieta ir tinkamas, tinkamas toksai būdas prisėsti. Matau žmonės sėdinčius ir tai yra iš tikrųjų labai gražu ir puiku. O tai, kad Vilniuje atsiras dar, na, sakykime, kaip ir Kaune, simboliškai, na, trispalvė Neries krantinėje iš tokių kėdučių, kur galima sėdėti ir džiaugtis, tai, man atrodo, yra tiesiog puikus dalykas. Ir tiesą sakant, tokių entuziastų dėka, ta Neries krantinė kol kas daugiausiai buvo gyva. Tai Vilniaus savivaldybės yra tikslas užtikrinti visą struktūrą, infrastruktūrą, kad tos idėjos, na, jos būtų ant kojas realizuoti. Iš tiesų šitą iniciatyvą Upės korys vadinasi Kėdutės Upės krantinėje. Tai yra jau 5 metai vykstantis projektas, po truputį natūraliai atsirandančios Kėdutės betoniniame šlaite. Ir nuo pat pradžių iš tiesų buvo sumanimas, kad Kėdutės tiek Vilniuje, tiek ir Kaune vystyti. Iš tikrųjų visoje Lietuvoje, kur yra tokia va betoninė struktūra? Iš pirmo žvilgsnio jinai yra iš tikrųjų pilka ir, nu, tokia šalta. Ir čia yra sumanimas paversti jį atvirkščiai gyva ir kad žmonės galėtų būti, sėdėti ir džiaugtis upe ir miesto centru. Nes dažniausiai, kur yra upe, ten yra miesto centras. Mūsų planai yra labai konkretus. Pirmiausia, na, šiemet jau pradėti ir per kitus metus, na, labai smarkiai pasistumėti, kad va šita danga, kuri yra, nu, apgailėtina iš tikrųjų ir nelaiminingi, prašosi, kad jinai taptų lygia, normalia, tinkama eiti, važiuoti su dviračiu, vežimėliu, mamai ir tėčiui vaiką vežiuoti ir, na, kad būtų normali, na, sakykime, krantinė ir sukurti bent 7 kaip minimum, na, traukos centrus, atskiras vietas, kur vilniečiai galėtų ateiti prie Neries ir turėti ką veikti. Tai ar tai būtų uostas šiuo atveju, na, Žirmūnuose, ar kitos vietos. Mes kaip tik, na, su vilniečiais dar derinsimės visus šitos dalykus, klausime ir nuomonės, bet pakrantė bus praeinama, bus ką prie jos veikti, o be abejo laivyba, Nerimi, mažoji laivyba irgi, na, turės būti gerokai gyvybiškesnė ir nuo savivaldybės labai nemažai kas čia priklauso.